Sveiki, kaip šitą mentoriaus dieną? Sveiki, Valdas. Šitą mentoriaus dieną daro supratingumą, kad nereikia gyventi iliuzijai. Ačiū. Aš Lukas esu vardu. Šį mentoriaus dieną man labai patiko, nes jau iškart išėjęs po jos aš galėsiu pritaikyti gautas žinias ir jas naudoti praktikai. Aš esu Rokas, esu šią mentoriaus dieną. Ir asmeniškai man labai patiko, kad tiek daug jau laiko pagaliausiai nes sužinau daug žinių, naudos, daug perspektyvos iš kitų žmonių, nes kartu su žmonėmis tu gali pasiekti daug daugiau, negu būdamas vienas. Sveiki visi, esu Sonata ir labai labai džiaugiuosi, kad šiandien atvykau mentoriaus dieną. Po tiek daug laiko nesimatymo, čia susitikom gyvai ir labai džiaugiuosi matydama tiek daug narių ir draugų. Sveiki, kaip jums šį mentoriaus dieną? Man labai patinka vėl bendrauti, vėl sužinoti, žinių pasisemti. Mentoriaus diena šita super yra. Labai džiaugiuosi, kad galima vėl gyvai visus pamatyti. Ir šiuo metu mokausi savivaldybės kursą. Ir stengiuosi to padėti kasdien. Visada labai daug emocijų suvokimo. Sveiki, aš esu Arvidas, Alens mūsų pusę metų. Labai čia viskas patinka, turiu galimybę tobulėti, turiu daugybę bendraminčių ir visada labai smagu. Labai patiko, labai senai mačiau visi žmonės. Vieną kartą tikrai buvo gyvusi renginiuose, dabar antrą kartą ir labai puiku. Pam! Kaip ši mentoriaus diena? Nuostabi. Be galo naudinga. Informatyvi. Labai labai žmonės, visi vieni kitų pasiilgę. Puikia emocija, nuotaika, nuostabios žinios. Ateik ir iki kitų kartų. Labas, esu aš esu Žiūrė. Ši mentoriaus diena man labai patinka, nes jie susitiko visi gyvai, kai jau susikalbėti, man labai patinka. Labas, aš Astijus, dalyvau eiliniai mentoriaus dienoje, kaip visada nuostabus laikas, nuostabi nuotaika, emocija. Ateikit, pamatykit, susipažinkim, čia galima augti, tobulėti, yra nuostabi bendruomenė, visi palaiko viens kitą, džiaugiasi už kitus, taip kad čia geriausia vieta tau, jeigu tu nori būti geriausia savęs versija. Sveiki, mano vardas Kristina, atostogauju Lietuvoj. Šiaip gyvenu Anglijoje, tai man labai smagu visus gyvai pamatyti, po tokio ilgo laiko susitikti, apsikabinti. Žodžiu, labai smagias emocijas, labai smagu vėl išgirsti Jevgenijų gyvai. Tu sako, supranti save ir tada suformuoji save iš naujo. Tokiu, kokius norite, drąsus, turtingi, laimingi, ingi, kažkokie. Nu tai formuokit save ir tos naujus. Labas, draugai. Taip. Kaip laikotės? Kaip vasara? Kaip vasara, parašykite. Kaip girdit? Kaip girdit, matot? Pasidalinkit. Pasistengsim turiningai praleisti gerą valandą. Aš jūsų paslaugom. Taigi. Matot, girdit? Deividas rašo. Labas, Deividai. Smagu čia matyti jūs visus. Jurgita. Smagu. Good. Taip, okay. Aha, Inga rašo karštą. Marius rašo. Irgi gerai. Bendraminčiai. Girdi matom. Vasara puiki. Gytis. Indrė. Viskas okay. Gerai. Gerai. Taip, šiek tiek lūktelinam, kada gal prisijungs daugiau žmonių. Vasara tikrai atleistina visiem, nes reikia ir palsėti, nors, aišku, fainiau būtų, kad mes galėtume ilsėtis, kada norim, dirbti, kada norim, kad būtų tais tikrai smagiau.
o ne tai, kada išeina, arba kada pavyks, arba kada išleidžia atostogų, dar kas nors, ar yra finansų ir taip toliau. Taip, okay. Gerai, o dabar šiek tiek geriau. Taip. Gerai, Darius, Augustė, kiek jūsų daug, Tautvidai, Monika, Marina, Marius, Jolanta, super, smagu. Taigi, okay. Tai gal prie reikalo iš kart, bus taip pat kvietimas, nes pas mūsų sekmadienį bus labai įdomi mentorius diena. Mentorius diena, tai kada mes kviečiam į Alianciumo ekosistemą, kažkokį tai svečią, kiekvieną kartą vis kitą. Šį kartą bus irgi labai įdomus, kaip aš taip draugiškai vadinu jį naftininkas, bet aišku, tai neatspindi jokio asmenybės, bet tikrai daug patyrusi asmenybė, su labai pozityviu požiūriu į gyvenimą, patyrusi taip, kad organizavęs ir Euroviziją, ir dirbęs didžiausios naftos kompanijos, ir BBC televizijoje, ir nu, daug visko daręs, tai vat įdomu, jūs galite susipažinti su jo, tokia realia, jo, motyvacija, gal realia tokia, ne tai, kad patirtimi, bet koks požiūris žmogaus. Kaip jums tai pavyksta? Kokiu reikia būti, kad tai gyventi, arba tai daryti, arba tai pasiekti? Vat įdomu, galėsite žodžiu klausimus, nes įdomu, kada tai yra patirtis. Iš tikrųjų, taip, yra profesionalių mokytojų, trenerių, nu, tų žmonių, kurie gali perduoti žinias, metodikas, bet labai smagu išgirsti, ne, iš sakykime, žmogaus, kuris galbūt taip giliai, jo, giliai. Nesimokina mokinti kitų žmonių, laiko save tokiu tik, kaip, nu, sakykime, motivatorių, lektorių, kuris pasidalina patirtimi, bet manau, kad ta patirtis tikrai vertinga. Ir bus tikrai labai įdomu. Ir būsiu, be abejo, aš, tikiuosi, nu, tarė nusibodau, būsiu ir aš. Taigi, tada aš jums dar irgi pasidalinsiu, dar kartą gal įdėsiu nuorodą, kas tai yra, kas smagau sugalvojame. Žinau, kad tikrai daugelį iš jūsų galiu padėti, tikrai, ne visiems, bet daugelį galiu padėti savo žiniomis, todėl tik ką prieš 20 minučių nusprendžiau, kad padovanosiu vienam iš įsigijusių biletą savo 30 minučių asmeninio laiko per Skype'ą, arba jeigu aš būsiu Lietuvoje, galim susitikti ir gyvai, aš visada maloniai bendrauju su saviškiais, jeigu tai nu, bus įmanoma ir pasistengsiu padėti jums. Žinot, individualiai ir individualiai galima išėjus problemą, suprasti, jo, patvirauti, todėl pirmin galite laimėti tokią dovaną. Aš žinau, tai mano komanda, aišku, visada priešinasi, nes mano valanda kainuoja 1000, taigi jūs galite laimėti 500 savo vertės dovaną. Taigi, pirkit biletą dabar čia iš karto, tik 20 eurų, o Alianciumo nariam, man atrodo, dar ir pigiau. Tai va, pirkit ir vienas žmogus laimės. Tai va toksai. Toksai įdomus dalykas, gali sekmadienį vykti. Gerai, pas mus šiandien tėma, draugai, dėkit man tėmą. Kur tėma? Laukit. Tak. Įdėkit man tėmą, kokią tėmą pas mus šiandien. Taip, žinau, kad kažkas su kaip spėti viską, ne? Dėkit kas nors man. Kartais turbūt žinot, gerai, kad jūs mane pažįstat senai ir suprantat, kad aš kalbu iš žinojimo, ne, iš net nepatirties, jo, nes patirtį mes galim perpasakoti. Bet iš žinojimo daug svarbiau. Nepasiruošiu jokių ten prezentacijų, nepasiruošiu nieko, nes o ką ruošis. Arba tu tą žinai, ir to nereikia ruoštis, nes tu tą supranti naudoji, žinai. O jeigu tu nežinai, tada reikia, aišku, prezentacijų, gražių slaidų, kažką išmokti ir taip toliau. Kas man, nu, man asmeniškai niekada nepatiko, aš, aišku, nesakau, kad nereikia ruoštis prezentacijai ar ruoštis kažkokią lekciją ar pristatymą, be abejo, tai reikia, bet taigi, todėl labai būna keistai kitiem naujiem žmonėm, kurie atėna, galvo, ką jis šneka, kaip jis dabar vat, nežino, arba jis atsakinėja, kaip jis taip gali žinoti čia viską, nu, koks viską. Taigi, aha, ala, ačiū. Kai viskas suspėti ir dienos pabaigoje turėti jėgų. Ok, pas mane net šitą temą sukurti mokymą. Bet šiandien ne apie mokymus, o šiandien noriu duoti jums tokius kaip instrumentus, per kuriuos jūs galėsite pažiūrėti. Jūs suprantate, kad aš irgi keičiuosi ir visi mano mokymai 100% veikia. Tiesiog aš kainu toliau, aš kuriu kažką naujo, kažką atsisakyti, gal nieko nesisakau. Man kažkada čia uždavė klausimą, ar esi nu, kažkur suklydęs. Ne tik, kad suklydęs, bet kažko tikėjęs ir daręs. Ir
Be abejo, tūkstančius kartų tai yra buvo blogas tikėjai, blogas mąstymas, kreivas mąstymas. Kas yra blogis? Tai, kas neveda mūsų tenai, kur mes norim atsidurti. Kas yra negerai mums? Tai, kas žaloja mus. Kas yra gerai? Tai, kas padeda mums. Na, viskas paprasta. Todėl šiandien norėsiu pažiūrėti iš naujo į tai, kaip suspėti viską, dar dienos pabaigoje turėti jėgų kažkokiam maloniem dalykam, turėti iš vis laiko ir spėti vis daugiau. Nes kuo daugiau mes padarom, tuo didesnį rezultatą mes turime gyvenime. Be abejo, ne? Ok. Aš galvoju šiek tiek prieš tai, apie šią tiemą, kokios dabar metodikos, kaip tik mes dar susirinkimą turėjom vakar su komanda, tai irgi taip pat sakė, nespėja, labai daug visko laiko užima, nu ten, aišku, giliau, aš taip nepasakosiu jums, ne, kokia ta visa piramidė, kas turi būti viršui, kas apačioj. Jums duosiu tris instrumentus, tikiuosi pasiimsi tušinuką arba telefone, užsirašykite ir per tai galėsite matuoti. Ir taip pat galite užduoti klausimus susijus su tokiais dalykais arba su tom trim. Čia bus tokios trejybė tokia bus. Ir galėsite užduoti klausimus, aš patikslinsiu arba pritaikysiu galbūt jūsų gyvenime, kažkokiam situacijom, problemom arba jūsų gyvenimo būdui, ant kiek galėsiu įsikūnyti jūs. Prieš tai noriu pasakyti, kad pasidalinkit, paspauskit like, būsiu labai dėkingas. Taigi, yra trys pagrindiniai dalykai, per ką mes galim padaryti daugiau. Bet reikia pradžiai suprasti, ne, ant ko iš vis mūsų stovi gyvenimas, ant ko stovi produktyvumas, efektyvumas, ant ko. Tai yra trys dalykai. Tai yra energija. Tai yra laikas ir tai yra žmonės. Dažnai žmonės painėjo su pinigais. Pinigais. Tai irgi resursas. Tai labai klaidinga ir visiškai neteisinga. Žiūrėkite, jeigu jūs turit pinigų, o turit, jūs turėdami pinigus daugiau nepadarysit, jums reikia tuos pinigus atiduoti. Už ką? Už žmonės. Tai reiškia, žmonės yra pradžia, o ne pinigai. Todėl, žiūrime, ne, energija. Galim nuo pirmo pradėti. Akivaizdu, kad daryti daug ir nuveikti daug, reikia būti energingiams. Ką reiškia energingiams? Čia jau ne visi apie tai šneka, daryti, veikti mėgimą veiklą, užsiimti to, kas patinka, veža, bla, bla, bla. Bet iš esminis dalykas tai yra visą laiką kelti savo energijos lygį. Nuolatos su to dirbti. Tai yra individualus darbas su šia svarbia jūsų gyvenimo tiemą. Kaip padidinti energiją. Į tai eina daug. Vidinis, tai yra savo būsena, emocinis intelektas, suprantama viso frazė, nors primityvus, mityba, sportas. Negi jūs galvojate, kad jūsų resursas toks kaip 18 metų, 25 ir jis toks, va, žinot, bus visada, jis nebebus. Nebebus. Reiškia, reikia su juo dirbti. Kada jūs atsikeliat ryte žvalus, kada jūs ištvermingas, kada jūs fiziškai stiprus, kada jūs neturite viršsvario, kada jūs maitintis maistu, kuris nepavalgo ir reikia palisėti, o pavalgo ir kaip smagu einam kažką paveikti, jūsų resursas energetinis didėja. Atitinkamai didėja kas? Efektyvumas ir produktyvumas. Tai ne 100%. Viskas ant to, žinot, motyvacijos, ne, kurias nemėgstu, jis nebūtinai tai vyks, bet energiją savo reikia nuolatos kelti. Kuo daugiau metų, tuo daugiau reikia kreipti tai dėmesį. Nes jaunystė, tai ten resursas duotas Dievo ir ten egegei, ne, bet laiku bėgant mes turim būti labai kropščiai prisižiūrėti save. Tai neliečia tik tai kūną, bet irgi kūnas ir vidinė būsim. Toliau, tai dar ne viskas. Yra išoriniai. Energetiniai šaltiniai, išoriniai. Žmonės, kurie jūs supa, jūs motyvuoja, pakelia jūs, ar nuleidžia, blokuoja, žemina, energetiškai. Žodžiais galbūt, energetiškai, kaip jį neburia. Bet iš esmės, kaip jūs jaučiatės, ateidami į darbovietę, bendraudami su draugais, su savo šeima, kaip jūs jaučiatės, gaunat energijos, būdami šalia. Būdami toje aplinkoje, tam rajone, tam būte, ar ne, tai irgi kažkoks mažas procentas, nusivizduokite, ten 5% mytyba, 5%
vidinė būsina, ne? 5% ten jūsų svajonės tikslai, 5% jūsų fizinis kūnas, kuris treniruojat, vis pažįstat vis geriau, ko jums reikia, ne? 5% tai yra vietovė, kur jūs gyvena, 5% yra žmonės, su kuriais bendraujat, 5% yra tai, ką jūs matot, ką jūs girdit, ne? Kas aplinkui jūs vyksta. Svarstokit, jau aš papasakoju ten 33-35% trečdalį. Iš kur? A, kaip būti produktyviu? Iš kur? Gauti energijos, suspėti viską, dar turėti dar energijos. Vakaro linksmybių. Visi mes norim. Dar neįtme goti 7-8 vakaro, nes pavargom. Norime. Tarp kitko, dabar irgi toks anonsas. Vat sužinojau, kad yra paskaičiuota, kad žmogus užtenka 6,5 valandų miego. Ir vienas iš rodiklių blogos savijotos, kad kažkas negerai su jo, jeigu jam neužtenka 6,5 valandų išsimiegoti. Reikia 7, 8, 9, ten kiti ten 10. Jeigu jam reikia daugiau, reiškia kūnas dirba, funkcionuoja neteisingai, kažkas pas jį yra, kažkokios problemos, todėl jam atsistatyti reikia daugiau laiko miegoti. Įdomiai, tyrimas yra, knyga parašyta. Neparekomenduosiu, nes neperskaičiu ir net neprisimenu, bet tiesiog radau šaltinį, kažkur saugoju, paskui išanalizuosiu. 6:30 ne? Nu, tegul būna 7. Aišku, tos likusios valandos gali būti nelabai produktyvės. Taigi, supratot, ne, su energetika. Supratot, ne, kad energija. Energija. Ir tai yra svarbu. Ar turit klausimų? Aš noriu, jau perėsiu per antros. Laukiu jūsų klausimą. A tai labai čia greit praeis laivas. Tikiuosi jūs įrašėt. Nu, mes išsaugosim. Ir bus YouTube, manau. Ai, ir bus YouTube, jo, tai jūs galėsite, aišku, ramiai. Bet gerai, kada tai yra, nu, sakykime, jo, šviežia, karšta ir dabar vat kažkas suvokia, tu įsirašyt. Tiesiog aš suprantu, kad neišeina idealiai taip laikyti savo energetinį tonusą. Ne, neišeina, bet vien pastanga, noras to, jau kels jūs į viršų. Gerai, jeigu klausimų nėra, pažiūrėsiu čia. Ok, visi čia viskas gerai. Jeigu ką man įdėkit kokius komentarus ar dar kažką, tai tuo sekundę. Mhm. Viskas spėjau ir parašyti ir tą. Mhm. Va, Marius rašo, užtenka 6 valandų. Va, tikėtina, kad pas jį kūnas fiziškai gerai funkcionuoja ir dar jam patinka, dėl ko keltis. Suprantat? Taigi žiūrėkit, jeigu jūs laukiat kažko labai iš ryto, jūs negalit mėgoti. Jeigu jūs ryte nenorite daryti jo, tai, ką reikės daryti, jūs nenorite pabūsti. Taigi čia yra energija. Suprantat? Todėl toks dalykas. Asta sako, manau, kad moterims reikia ilgiau mėgoti. Matote, labai sudėtinga dabar pasakyti. Jeigu imti tą senamadišką, nu senamadiškį ten, jo, tą, nežinau, seną modelį, jo, kada moteris tai yra namai, vaikai, šeima, manau, kad taip, gali ir pietų pamiegoti ir viską, nes, nu, ją reikia galbūt atsistatyti, aš manau, kad taip. Bet dabar, kai moteris kietos, viską gali pačios, nežinau, gal 3 valandų užtenka. Labai sudėtinga. Mano požiūriu, kad tikrai tai atleistina ir galima, kad moteris ilgiau miega, tikrai, tikrai manau, kad tai manoma. Vyrų nelabai gerai, nes vyrų reikalinga disciplina, valia ir taip toliau. Bet čia mes savo pasantykius. Taip. Ok, mes parašė, kad keliasi kartu su vyru, daugiau dienos ir veiksmų ir žinių gauna. O super, irgi reiškia, nes patinka gyventi. Jis atsipabunda ir jinai nenori pramegoti. Suprantat? Aušinė uždė klausimą, kokia žala žmogų persimėgus. Aš tikrai nesu daktaras, ne, ir koks nors ten miego specialistas, ne. Nemanau, kad yra kažkokia tai žala. Jo, žala. Manau, kad žala yra kažkur toliau. Manau, kad tas persimėgumas tai yra būtent, nu, pasekmė. Kada žmogus nepatenkintas savo gyvenimu, ką aš įvardinu, dėl ko mes galim netekti energijos, tai aš nenoriu eiti tenai, dėl ko mes netenkam, ir kokia prasme geriau, ką daryti, kad jų būtų daugiau. Todėl faktas, kad žmogus nepatinka, kaip gyvena, nenori keltis ir toliau, visi depresija, nu tai ką jis persimėgo, nu tai persimėgo, žinot, progulos gal. Čia galima rasti tą informaciją.
Jolanta klausė, kiek procentalį energijos gali išsiurbti šalia esantis žmogus toksiškose santykiuose? Visa? Visa gali išsiurbti. Kaip jūs galvojat, kad jis ką, gailės jūs? Kiek duosit, tiek ir išsiurbs? Taigi pagalvokit, logiškai, nu, vampyras maitinasi jo kitų žmonių energiją. Nu, taip mes pavadinkime. Visiems suprantama, ne, kas yra vampyras. Tai dabar vampyras gali mane priversti duoti? Ne, aš tai galiu pats. Ir jis išsiurbs viską, jūsų gyvenimais sugriaus, viską, ne, viską, viską. Bet čia dėl to, kad jūs leidžia tai daryti. Per prievą, taigi niekas jūs neuždarė namį ir jis išsiurbė, nežinau, jis energiją. Tai va, ok, važiuom toliau. Laikas. Ką reiškia laikas? Kaip jį valdyti? Ne? Kaip čia viską suspėti? Ko žmonės tik nedaro? Kodėl aš pradėjau nuo energijos? Todėl, kad tai yra svarbiau už laiko valdymą, planavimą, tikslų rašymą, kalendorių ir visus tos visus ekselius, kur ten, nežinau, suskaičiuoju, surašo. Ir mane labai kartais stebina, ant kiek žmonės užsiknisa rašydami dienos tikslų savaitės. Tai yra tiek laiko jie tai daro, kad už per tą laiką galima turbūt jau nuveikti kažką naudingo ir prasmingo. Bet yra vienas labai paprastas metodas, kurį labai rekomenduoju naudoti. Čia vėlgi, čia tik tiem žmonėm, kurie nori daugiau. Kurie nori duoti. Nes suprantat, ašgi žmogus, kuris nori duoti. Aš kaifuoju nuo to, kad dalinos ir duodu. Ne? Yra žmonių, kurie nori gauti. Tik gauti. Deja, dažniausiai toks tokius sutinka, ypatingai paroje. Ja? Vienas nori duoti, kitas nori imti. Ir sako, o, šitas, nu čia tas pats vampirizmas ir energija. Ne? Nu, va taip yra, ne? O realiai turėtų būti, nežinau, nu, du duodantis, sakykime, jo, dosnus, kurie dalinasi, kurie daro kažką, kur nori kažką duoti pasauliu, sukurti, padaryti, jo, sukonstruoti. Vau. Wow. Todėl, taigi, laikas. Tai dar. Oi, ne, dėl, teras, aš nežinosiu dėl sapnų tiek visko. Ten pabunda, atsikelia, ten yra fazės, miego, ten nežinau, žinot. Nes rašau, kai foritais gardam arbatą, viskas ok. Jūs bendraukit, man tik klausimas. Klaustukų tik dėkit daug, kad aš suprasčiau, kad klausimas. Bet jūs dalinkitės, pasakokit, nes tikrai tai svarbu, nes kažkas bus surasit saviškių, ja? Susipažinsit, gal kažką sukonstruosit gyvenime. Ar santykiuose, ar versle, jokas kitų. Taigi, važiuom toliau laikas. Yra vienas labai būdas, aš jį naudoju labai senai, anksčiau galbūt nesamoningai. Po to, aišku, sąmoningai ir tobulina. Jis labai paprastas. Daroma taip. Iš tikrųjų. Bet sako, čia turi būti komplekse su jūsų energija ir noru. Nu, suprantate, jeigu jūs nekenčiate, pas jūs nėra energijos, jūs nekenčiat savo veiklos, jūs nekenčiat savo darbų ir ateisit pas mane paklaus, kaip man susitvarkyti su to, ką aš nekenčiu, aš sakysiu, bėk iš tenai. Žmogus, ne, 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 aš nebėgsiu, nes man baisu. Kaip man susitvarkyti? Ir va čia prasideda visos tas manipuliacijos, knygos, tik ten kažkur skaitai, pildai, grafikai, ten 19 indų, ten kažką, nu, bardakas kažkoks visiškas. O jūs turit išeiti iš tų degraduojančių santykių, degraduojančios aplinkos, ne, kur jūs gali degraduojat, netenkat energijos, laiko, visko, ne, pinigų, galimybių. Paprastas dalykas. Viską, ką jūs darot, dalinasi visada į 80-20 pareto dėsnis. Visada. Tai yra 20% jūsų veiksmų atneša 80% rezultatų. Nesvarbu, kas tai. Ar tai namų ruoša, ar tai kažkokia tai bendravimas su vaikais, ar tai pilotiniai projektai, ar šiaip projektai, ar tai uždarbis pinigų. Visada taip yra. Jeigu pas jūs elektroninė parduotuvė, 20% prekių atneša 80% pelno. Ir atviršiai, aišku, 80% pelno atneša 20. Jeigu pas jūs komanda žmonių, 20% žmonių atneša 80% pelno. Ką jūs turite daryti? 80% šalinti. Neaišku, čia dabar paimti ištrinti, ne? Bet turim ne, kad ieškoti, kaip padidinti tos 20%. Tai yra A. Ir yra B. Yra visi darbai, kurios daro tą vadinamą rutiną. Visada mes galim tą rutiną efektyvinti, tai yra padaryti greičiau. Žmonės daro visiškai neteisingai. Jeigu jūs norite plėstis ir augti, ne, nu, geriausias pavyzdys, aišku, verslai, bet iš esmės
aukti ir plėstis, jūs turite suprasti, neturite suprasti, o ką jūs darot. Jūs prisiimat vis daugiau naujų darbų, įsipareigojimų ir atsakomybių. Daugiau. Bet jūs turite ribas. Jūs galite atimti bendravimą su šeima, laiko miego, nepavalgyti, nesportuoti, nepasivaikščioti, nepalsėti, nesilavinti, atimti iš tenai laiką ir daugiau padaryti. Jūs suprantat, ne? Pardavimų, pokalbių, bendravimo, kažko tai matininkystėj. O iš tikrųjų, tai yra visiškai neteisingai, nes jūs turite ribas ir jūs atsiremsite į didelės problemas. Persijungtinsit, pavargsit, nežinau, susirgsit ir daugiau nebegalėsite to daryti. Tai yra nesiplėsit. Kągi reikia daryti? Ieškoti, o visada galima surasti, jūs suprantate, kad yra žmonių, kurie vadovauja ten įmonėm, kur milijonai žmonių dirba, yra, nežinau, ten šeimų, kurie turi ten 10 vaikų, jo, ir nu, visi viską spėja. Reiškia, jūs tą, ką turite, čia apie rutiną kalbu. Ta turite, jūs turite efektyvinti ir spausti tai, kad padaryti per ko trumpesnį laiką. Visada atsiras galimybių. Kažko atsisakysit, kažką integruosit, kažkokį inovaciją įdėksit, bet turime, kad tai kažką jūs darote, pavyzdžiui, 10 valandų per dieną. Kažką. Lipdo, darot, kūrėt, nežinau, rašot, nesvarbu, 10 valandų jūs turite galvoti ir tikrai sugalvosite. Aš nesu susidūrės, kad būtų negalima būtų sugalvoti, kad tai sutrumpinti. Ir tai tada, kai jūs sutrumpinat, tai yra sumažinat laiką, nu, pavyzdžiui, darot per 10 valandų ir prieina prie to, kad darot per 5. Tik tada jūs galite paimti naujų darbų. Žmonės būna 10 dirba, tai dabar dar 12 dirbs, o paskui 14 dirbs. Tai vat, todėl vat šitie du. No, suvokimas prie to dėsnio, tiesiog reikia pripažinti, čia galite net nežinau. O čia galite patikėti manim, taip yra. Nes jau šitie kartų milijonai skaičiuota, no, pasaulinė statistika. Ir būtent va šitų stengtis suefektyvinti. Tikslai, matot, mes duodam kaip protui tikslą, jis ieško sprendimų. Jeigu mes duodam tikslą, reikia daugiau daryti, tada daugiau uždirbsiu. Ne, reikia sumažinti laiko, no, laiko tą skaičių, per kurį aš padarau ar atlieku kažkokius darbus. Mažinti. Tada protas pradės ieškoti kaip? Efektyvinti, kažką programuoti, kažką integruoti, kažką pasamdyti galbūt ir jums ateis sprendimai. Tai kad teisingai mąstysit. Suprantat? Yra klausimų? Čia buvo antras. Ir po to bus žmonės. Taip, nepamirškite, kad galit laimėti mano... Bus geras sekmadienis, davūnų akcijų prizų, bet nuo manęs asmeniškai mano 30 minučių laiko, manau, kad tikrai daugeliu gali padėti. Tai kad čiupkit biletą greitai ir dabar telefonas mano tik kažkur, negaliu pažiūrėti, kaip jūs perkat. Visada smagu matyti, kada prisijungia žmonės. Tai bus vau. Draugai, su antra tema. Ar turit klausimų? Atrodo paprasta. Turbūt ne, pareto dėsnį paskaičiuoju, bet matai, kas yra. Nu, sakykime, suprasti, kaip yra, įmanoma. Bet kai reikia pritaikyti, kaip baisu, kaip sudėtinga, kai mūsų protelis gynasi nuo to visų pokyčių, naujovių. Taip, kol jūs, nežinau, palauksiu kažkiek minutę, nes šis minutė atideda. Vita klausia, o ką daryti, jei man miego mažai? Aš atsakiau, jeigu aš jums pasiūlyčiau rytoj, tarp kitko žmona atsakė, kad yra labai fainas kruizas, viduržymė jūra, skrendi į Veneciją, sėdi ir 10 dienų plauki. Ir aš Vytai sakyčiau, padavinuoju biletą ir rytoj 5 ryto. Tai Vyta nepramėguotų. To, kad tai būtų tai, kai jis nori. Vyta, aš tiesiog kaip pavyzdį, jo, kalbu, visi suprantat. Tai yra tai, ir jeigu jūs gyvenime savo kursite, kad jums ryte atsikėlus jūs darysite, ką norit, matysite, ką norit, mėgosite, su ko norit, nu, tas, kas motyvuoja. Jo, suprantat, atsikelt, turiu minėjau. Tai jums nebus, kaip mažai miego, tai kas yra mažai miego? Nespėja atsistatyti psichika, kūnas, energija, nespėja. Tiesiog, tu, aš tai atsakiau, gal vyt anksčiau, vėliau prisijungia, gal. Tai vat, tiesiog reikės nuo pradžio pažiūrėti šitą video. Taip, aha, Inesa, suprasti, bet pritaikyti sudėtinga, taip. Tereza, tai išeina, kad kaip dirbu darbe.
rinkimo prekės reikia padidinti greitį, greičiau bėgioti, kuo daugiau uždirbti, tai suprantau. Ne, negreičiau bėgioti. Tai, nu žiūrėk, jeigu tu greičiau bėgioji, tai daugiau prabėgi kilometrų, reiškia, tu dirbi daugiau, reiškia, tu pavarsi daugiau, o resursas, taigi jis, nu, jis kažkoks ribotos, ne? Ne. Tai reiškia kažkaip efektyvinti, ne, tą visą procesą. Bet vėlgi, jeigu tu dirbi darbe rinkimo, rinki prekės, nu supranti, tu negali pakeisti sistemą, gal jinai jau, nu, sakykime, ištobulinta, tu nesi ta žmogus, nu, kuris turi tokios kompetencijos, tarkim, ar ten kurti kažkokios logistinius sprendimus, dar kažkur. Tu kartais nereikia reikalauti iš savęs daug, per daug. Suprantat, jūs gali būti netinkamu vietu, jūs gali būti su netinkamu žmogumi, su kuriuo ką nedarysite, jūs nebūsite laimingi. Yra tokių, nu žinot, jeigu dirbi, pavyzdžiui, ten Lidlė kasininkė, niekada kasininkė neuždirbs tais 1000 eurų, suprantat? Ir ką be nežiūrėtum, ką nesugalvotum, nu niekaip negali gauti ten to atlyginimo. Nu kažkada, kai infliacija ta pasieks, jo, tai gal 300 tūkstančių eurų uždirbs, bet aš pasakom, šiandien negali, kasininkė negali uždirbti. Ne, aš neturiu sprendimą, nežinau. Tiesiog gal yra, nu, esko, man jūs nesuprantamas. Taip, nes ar aš kurdam ir darydam tai, kas nesistemiška, pasieksiu daugiau? Ne. Pasiek galima daugiau tik tai kūrent, ne tai, kad kūrent, sukūrus sistemą, ją nuolatos tobulint. Labai vat, žmonės mėgsta tokius, žinot, mėtytis. O čia geras, o čia geras. Jam atrodo, kad jie kažką tokio ten suras, užčiops, kažkokia tai idėja ir jinai save parduos. Jinai pati pasigamins. Neįmanoma. Tiesiog tik tai tą, kad tu gali pamatuoti, kontroliuoti ir tobulinti, gali išdidinti iki begalybės. Amazonas buvo kas? Knygų parduotuvė. Bet sėdėjo tobulino ir dabar va, vienas žmogus turtingiausias, jis dabar grįžo iš kosmoso. Jeff Bezosas buvo nusikūręs kompaniją ir buvo pakilęs į kosmosą 100 km aukščio. Ir jis va šiandien va grįžo, gyvas, sveikas. Ir jo turtas dar padidėjo, 212 milijardų. Pas vienas žmogus pinigų. O pradėjo nuo knygino. Tai gal reikia galvoti, a, tai tu reikia paimti kur, tą, ką galiu tobulinti 30 metų ir būsiu milijardierius. Taip, 100%. Ką daro žmonės? Laksto, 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 kažką bando, vis atrodo, kad, kad atsisėsti ir padaryti tobulai. Taip, ok. Labas naujai atvykusiems. Taip. Nu, viskas ok, važiuom tave per trečios temas, apie žmonės, gerai, nes jau tik pusvalandis praėjo. Taigi, trečias, nu, trečias instrumentas suspėti viską ir turėti jėgų, tai yra žmonės. Ką reiškia žmonės? Jūs suprantat, kad čia pati lengviausia tema, bet tu pačiu sunkiausia. Ir čia man teks papasakoti apie trūkumus, kodėl mes nenorime dirbti su žmonėmis. Negalime, nesugebam ir taip toliau. Ir dėl to nesam, nu, pasiekę didelių neįtikėtinų rezultatų. Žmonės padaugina jūsų laiką ir jūsų energiją. Jeigu aš randu tokių 10 Evgenijų ir jie pradeda dirbti su manim, būna ne x10 energijos ir ne x10 laiko, o būna x100. Nes sinergija, nes nepliusojasi, o dauginasi. Nesusideda, o dauginas. Ir tada, kada 10, tai ne 10, o 100, gali 1000 būti, gali 1 000 000 būti. Energijos, laiko, viso to, ką galim padaryti. Štai kas yra žmonės. Tai yra neįtikėtinai, nu, vienintelis turbūt resursas, kuris gali jūs. Supranta, kad jūs tai apriboti, ne proto, ne žinių, nesugebėjimų, bet savo energijos ir savo laiko. Bet žmonės, tai yra tas resursas, kuris neturi ribų. Walmartas, amerikietiška kompanija, ten dirba virš 2 milijonų žmonių, kurie gauna atlyginimą. Suprantat? Reiškias. Kur mes turim fokusuotis? Žmonės. Kaip juos motivuoti, mokėti, parodyti viziją, sumokėti jiems, pasidalinti tuo pelnu. O mes ką darom? Viską pats. Su žmonėmis nesusitarsi, visi žiūri tik savęs ir visas tas š.
apie ką aš nemėgstu kalbėti, kai blogai. Ne, jūs žinot, man reikia sprendimo, o ne problema ir ką. Jinai pati to, kad aš ją suprantu, jinai pati neįsisprendžia. Bet dėja, čia tenka pasakyti, ant kiek mes nemokam komunikuoti, bendrauti, suprasti žmonių. Pažiūrėkit, kiek mano mokymų sukurta, kiek testų yra padaryta. Kodėl? Kad pirmiausia, samis aiškinti, yra tau lengviau kitą priimti. Galvo, dieve, o pas mane kiek? Blokų, baimų, ten įsitikinimo, koks aš, nu, yra tu kitą atlaidžiai žiūrėti, tada kitam leidį, klys, priimti. Suprantat, pavyzdžiui, kaip komandos narį išsauginti, arba kaip? Jūsgi neleisit jam klysti? A, savo leisit. Iš kito reikalausit aš savęs, ne? Ne? Ir taip toliau, čiagi viskas yra blogas mąstymas, neteisingas mąstymas. Neteisingas mąstymas pritraukia neteisingus žmonės, arba iš visų žmonių neteina pas jūs, ar jame nesutinkat. Ir neišnaudojat tokį gigantišką resursą. 8 milijardai žmonių. Nu gerai, ten vaikai, ten trata, bet iš esmės, nu milijardai žmonių, kuriuos jūs visi galite išnaudoti. Gerąją prasme, žmogus bus patenkintas. Išnaudoti. Nu, įsivaizduokit, dabar jums duoda 1000 žmonių. Sako, vat, jie tau dirbs. 2 metus. Kaip manot, visi iš jūsų, kurie nepasitikė savim arba galvo, tai ne man, gautų tokį resursą, 1000 žmonių. Ir jie klausytų, nu kas nors ten mokėtų jums atlyginimą. Nesvarbu, pavizualizuotgi galima. Įsivaizduojat, jūs sėdėjo, jau dabar galite pavizualizuoti po šio laivo, po to, kaip įsigijot mentorius dieną. Jūs galite pradėti galvoti, nu gerai, pas mane jau 1000 žmonių, ką aš, a, tai 100 nusiųšiau tenai, 10 mastė, nesvarbu, galima tokius, gerai, okei, 100 darbinčiau, kur nors, ką aš dirbtų, gau čia aš, be problemų, pavizualizuokit, įsivaizduokit, taigi čia yra praktikumas jūsų smegenim, ne, jie dėl to neatbėgs pas jūs. Neteis ir sakys, o, tu vizualizavai mane, aš atėjau. Ne, bet jūs savo psichikai, protų pratinsit prie to, kad jums paklus, su jumis bendraus, su jumis draugaus, su jumis komunikuos kiti žmonės. Suprantat? Ir turiu sakoma, kad bus sutingas tik tas, kuris įdarbins kuo daugiau žmonių. Be abejo, tas senas mąstymas, koks, kai mano tėčia, kur aš viską pasto, čia žmonių negerai darbinti, ne, čia taip toliau, jo, eksploatatorius, nu, bet daugybė žmonių nori dirbti. Kas nenorėtų įsidarbinti pas mane už 5000 eurų? Norėtumėt, o, tai atsivizduokit, tai jeigu pas jūs irgi taip pat bus. Nu, pavyzdžiui, pas jūs. Aiškis, va, štai kokie yra dalykai. Dabar pagalvokit, panalizuojam, žiūrėkite. Jūs gyvenat įdaromą išvadą, ne, rezume visų to dalykų. Koks buvo tikslas temos? Kaip suspėti viską ir turėti dar, jo, energijos, jėgų, dienos pabaiga. Nu, visokiem smagiem dalykam. Šeimai, vaikam, hobiam, polisui, sportui. Kaifuot. Pirmas, energija. Jeigu energijos va tiek, mažai miego, viską spėjat, viską norit, nieko nepavarpsit. Taip, taip. Laikas. Sugebat labai efektyviai, greitai, jo, viską padaryti, tai yra mokate produktyvinti savo gyvenimą. Veiksmus, poelgius ir tai, ką daro, rutiną. Mokate ją automatizuoti, sustatyti viską, jo, mokat, lengvai jums duoda kažkokį chaosą, jūs trūdžių sutvarkat, viskas tvarka. Duoda kažkokį vėl ten chaosą, bardaką, betvarkę, jūs vėl sutvarkat, turite įgūdį, ugdot jį. Ir trečias, jums dirba, pavyzdžiui, 100 žmonių. Pagalvojate dabar, kiek jūs dabar, vat, jeigu tai būtų, kiek jūs suspėtumėt padaryti. Ir ar liktų laiko? Jūs ilsitės, o žmonės dirba. Jūs turite energijos sutvarkyti situacijom, jūs kreipiasi, jūs žinote, kaip tai efektyviai spręsti. Dabar pasakysite, kaip tokiu tapti. Tampant po truputį, einant link to, turint tokį tikslą, dirbant su savimi link vat, šitos vat, savo naujos versijos. Va taip, tai yra užsinorėti pradžiai, tada gauti žinių kaip ir tada daryti. Ir pagalvokit, iš tikrųjų, jeigu dabar va, šitus 3 dalykus tiesiais dirbsite, 5 metus, jūs būsit kosmose. Tiesiog kosmose palyginus, kur dabar esate. Neįsižeiskit, bet tai bus. Ir nereikia jokių ten knygų, kažkur tai dar, kaip čia pagudraut, kaip čia gaut motivacijos, kaip ką, nu ne, viso to nereikia, nes yra visas paprastas darbas, tai reikia į save, savo aplinką, savo energiją ir kuo daugiau žmonių aplink jūs būtų, su kuriais galite kažką nuveikti. Viskas. Turit klausimų?
dar kartą pasidalinkit, paspauskit like ir laukiu jūsų klausimų dar kokias 10 minučių ir paleisiu jūs apmastyti savo gyvenimą, aš tikiuosi. Žinau, kad karšta, žinau, kad vasara, viskas ok, bet apmastyti, pagalvoti, aš su to dirbu, tai tikrai duoda neįtikėtiną rezultatą. Inesa, tai visiškai teisinga. Energija, laikas, žmonės. Taip, visiškai teisinga. Taip, laukiu kokių 3 klausimų. Taip pat visus noriu pamatyti Mentoriaus dienoje. Tikrai, ką nors pasakysiu tokią vau, visada turiu gerą valandą. Gerai, va, Vita klausia, o kaip juos prikalbinti, kad jie dirbtų man? O kaip prikalbinti jūs, Vita, kad jūs dirbtumėt kažkam? Mes visi gi ko norim? Mes norime, kad už mūsų darbą ir veiklą būtų atlyginta. Mes norime, kad mus gerbtų ir mylėtų. Mes norime, kad galėtume ten augti ir progresuoti. Mes norėtume ten gauti kažkokį tai žinių ir keistis. Mes norėtume matyti kažkokią tai aiškią viziją ir tikslą toje vietoje, kur mes dirbam. Atitinkamai, jeigu jūs sukursite tokią sąlygą žmonėm, jie pas jūs ateis. Jolanta klausė, kiek žmonių maksimaliai gali turėti aplinkoje, ar yra lubos? Taip, yra lubos iki 200. Yra mažas ratas, yra vidutinis didelis. Maksimalus ratas, kurį palaiko mūsų psichika, aš tai pasakoju, kad aš sukūriau tokį testą, nu kažkokiais būdais aš tą supratau, o po to mokslininkai, ten va čia prieš kokius 2-3 metus, aš išgirdau, kad jie protestavo šitą dalyką, nes vis daugiau gilinasi į smegenis, jūs žinote, ne? Ir sako, kad žmogus gali tik tai apie 200 PM ar kažkas tokio žmonių laikyti savo, va, sakykime, tokiam. Jie taip vadino proto, bet kaip ir biolaukas, kaip ir atmintys, va taip, kad komunikuoti atitinkamai, kad pritraukti naujus žmonės, mes turime kažkokius žmonės paleisti. Yra prisiminti galvoje, padėkoti, atsiprašyti, paleisti ir taip toliau. Ne? Ir tada gaunasi, yra ateina nauji žmonės. Tokia praktika aš duodu savygos ABC. Jeigu įdomu, kas yra savygos ABC, parašykite, noriu sužinoti, jums paskambins. Papasako, kas tai yra. Aš būtų tas praktikas, kaip dirbti su savimi ir išsivalyti. Todėl čia toks vat, ezoterinis, bet jis realus. Realus. Tiesiog mistika, kas vat, tą pataiko, tai būna, tą pačią savaitę sutinka naujų pažįstamą arba sutinka senų pažįstamų, kur nematė 10 metų, kurie sako, o kaip taip išdyksta gyvenime, labai keista. Taip, todėl, o jeigu žiūrėti apie verslą, apie verslą, va, sakykime, jeigu tai mes kalbam apie uždarbį, tai yra nu, žinoma statistika, kad mes apie su 70 žmonių galim palaikyti tokį efektyvų, produktyvų bendravimą ir per tos jau ten 70 žmonių, jie turi dar po 70, tie kiti dar ir taip ta hierarchija susidėlioja ir taip jūs galite būti efektyvūs ir pasiekti labai didelių rezultatų gyvenime. Taip, Eglė klausė, kaip atpažinti, kad žmogus turi bendrų tikslų? Paklausti? Atrodo paprasta? Iš tikrųjų ne, jokauju. Ne, nereikia klausti. Nes žmogus visada pasakys, ką jūs norit girdėti. Todėl, jeigu tai įmanoma, jeigu tai nekokšoks, tai ten CV, nu, darbinimo pokalbis, ne, o jūs turit galimybių su juo kažkur nuveikti, jūs matote, kaip jis reaguoja. Jis dosnus ar skupas, kaip jis žiūri į žmonės, kurie žemesni už jį, kaip jis žiūri į tos, kas didesni už jį, kaip jis reaguoja į problemą situacijas, kaip jis reaguoja į kažkas, kas jam pavyko. Suprantat, nes žodžiais visi moka gražiai, kaip aš sakau, tą rezumę ir CV parašyti ištobulintą, jeigu mokymai yra, kaip parašyti gerą CV, nu tai čia, nu, kaip man apgauti darbdavį vadinasi, turėtų pavadinti. Čia kaip būna moterų mokymai, kaip suras vyra milijonierių, nu tai yra, kaip man tap geresnė prostitutė, nu taigi tikslas pinigai, ne? Ar kaip suras bankomatą. Nu tiesiog crazy. Ok, kiekvienam savo. Tai žiūrėkite, keletą kriterijų bazinių, kuris žmogus nepasakys jums. Dažniausiai, nu jums nebent įsiduos, tai dar baisiau, kvailas tada. Čia reikia jums kažkaip kitaip. Tai kai klausia, nu, tarkim, koks didžiausias iššūkis, kurį tu įgyvendinai, kokia didžiausia tų problemų įsprendė, koks didžiausias pasiekimas pas tave buvo. Ir jūs per tai gali suprasti, kas jam pasiekimas, kas jam problema. Toliau, o kaip manai tu didžiausia problema, kas buvo jo, kaltas, tai atrodo kitaip. Jis sako, o ten buvo problemos, nes tie idiotai. O čia buvo gerai, čia aš. Tai yra, reiškia, jisai taip su jumis bendraus.
Jūs neturėkit iliuzijų, kad jūs girdit, kad jisai kritikuoja žmonės, jisai kaltina kitus, jis išsivarto nuo darbo, nuo atsakomybės, nuo pareigų, nusimūlina nuo kažko dar, permeta atsakomybės kitiem, o staiga su jumis jis bus geras, nes pasakė, kad jisai nebus. Važiuom toliau. Ramutė, kaip neprarasti energijos, kai vienur jos būna reikalingos naudoti su pliusu, o kitur darbe jos tiek neišnaudojama ir jaučiamas jos perteklius ar laiko švaistymas. Nu, koks įdomus klausimas. O, jūs čia taip giliai norit panardyti, aš net dar negalvojau. Ne, tai aš kaip suprantu, čia problema tai, kad jeigu, žiūrėkit, nu, negali taip sakyti, vat, nuo 12 iki 13 aš turiu energijos, o nuo 16 iki 17, tarkim, tai neturiu arba atvirkščiai. Čia turbūt geriau lavinti ir mokinti save mąstyti plačiai. Ne valandos ar dienos ar net savaitės. Nu, atkarpos. Mėnesių, metų, 5-10 gyvenimo. Ne? Ir, sakykime, nu, stabilizuoti savo energiją, kad jinai būtų tinkama ten, kur reikia. Nu, aš pastebiu, kad yra žmonių, kurie va, žinai, šneka daug ten, kur nereikia. Kur reikia pasakyti tyli. Čia kažkur jie šokinėja, jo, energingi, o čia kur reikia šokinėti, jie ten. Tai čia tiesiog nu, reikia mokintis, kad jūsų kūnas reaguotų tinkamai. Čia reikia keisti tas reakcijas, sakykime, ne, kur tos energijos nėra, kur jos nereikia, jos nėra. Tai va tiesiog čia reikia save treniruoti, aš tik taip pasakyčiau. Stabilizuoti savo energiją, jo, vidinę tą, ir žiūrėti plačiau gyvenimą, tai yra ilgesnio atkarpoj. Nes mane labai nuramina, nešokinėti nesidžiaugs, nes man laukia dar visokių daug iššūkių, ne, pagalvoti. Jeigu žiūrėčiau čia dieną, o kai man gerai sekasi, nu viskas dabar. Jo, o kai pažiūriu, ką reikės padaryti, per 10-20 metų, jo, ir man aš stabilizuoju tą energiją. To, kad žiūriu plačiai. Taip. Meilutė klausia, kaip suprasti, kuris žmogus nori keistis ir turties žiniom, noriškas. Kuris tai daro jau. Nesako, aš darysiu nuo jų metų, nuo pirmo rugsėjaus, kada nors. Kas nors iš jūsų čia galvo, tikrai reikėtų į tą mentorius dieną ateiti sudalyvauti, kada, bet, nu, kitą kartą. Tai vat šitie, nes... Mes jį darom. Kuris žmogus susims sportu? Tas, kuris sportu kūda. Mums, susiduoti, kaip mes norim kažkokį kitais atsakymą išgirsti, ne, kaip mums baisu patikė, mums čia žada, tyki, pasako, mes sakom, ne, nu jis gal pasikeis, jis gal, va, jisgi sako, va, prisipirko knygų, ten ne vienos neperskaitė, ne, va, ten nupirko mokymus, pas ne, yra, pas ne, mokymai, nu, turbūt brangiausia Lietuvoje, ir žmonės nuperka, nežiūri jų. Taip. Inesa, ar reikalingi žmonės tavo rate visokie? Ar reikia tik lygiuotis sėkmingus pasiekusius? Aišku, nereikalingi visokie. Jie yra visokie, bet nereikalingi. Nes jeigu jie jūs degraduojančiai, ne, jūs jaučiatės, degraduojat, tai kaip jie gali būti reikalingi? Taip, tegul būna šitas mane nekenčia, šitas mane žemina, šitas mane ten dar kažką, tegul būna dėl viso ko balanso, kokio balanso. O tiek ir tai problemų yra. Dar čia save kankinti. Taip. Jo, Mario, visiškai teisinga. Labai sunku rasti žmonių, kuriais galim pasitikėti. Kol kas viską darau pats. Su šitu mąstymu niekada neišauks. Žmonės visada klys. Ir kai tu, po truputų, kad dabar, kai neuždirbi milijonus, kurios gali prarasti dėka kitų žmonių, o uždirbi galbūt ten tūkstančius ar kažką, tai tau bus pigi pamoka suprasti psichotipus, žmonių savybės, taip toliau, kad ateityje nuo to nenukentėti. Todėl reikia taip žiūrėti. Visi praradimai dėl kitų žmonių yra mokestis už pamokos. Viskas. Taip. Oi, Inesa, ne, aš tokiu neatsakysiu. Kaip netiduoti per daug kitiems savo energijos? Nu, netiduoti. O kad, matot, kaip yra? Nu, gerai, išplėsiu. Žiūrėkite, koks dalykas. Kad netiduoti, reikia suprasti, kad tai vyksta. Kad suprasti, kai tai vyksta, reikia su savimi dirbti. Kai dirbi su savimi, supranti, kai vyksta, turi suprasti per ką ir tą sustabdyti vidumi. Supranti, Eugenija, va, tarp kitko toks pat vardas, ne, panašus.
Suprantat, ne? Toks dalykas. Be šito ne. Jeigu jūs nenorite gilintis į save, kodėl jūs atiduodat, leidžiat, ar ką ten išsiurbi iš jūsų energiją, gal gailistis, gal kažkokia tai pyktis, gal nesugebat priimti žmogus, gal gailit savęs, gal, nu, daug visokių yra niansų. Tai yra tokia suskylis jūsų bioenergetiniam lauke, per kurias išsiurbia. Nu, jis svetimas žmogus negali išsiurbti iš jūsų energijos. Kodėl? Jis neturi į jūs, su jumis neturi ryšių. O kada artimas žmogus, jis jau turi ryšių saitus, jis jūs jo įlindęs, praėjęs. Ir viskas. Suprantat? Čia darbo su savimi. Savykdos ABC. www.savykdosabc.lt arba į mano nueikite jočernys.lt įsigykit, parašykit noriu mokymus, noriu sužinoti. Su jumis susisieks. Taip. Klausimas iš geras. Taip, mano pažįstamas verslininkas vis neranda pastovių darbuotojų, ar čia laikmečio problema, ar nesudaro sąlygų. Nu, manau, kad čia daug faktorių. Laikmečio problema ir sąlygos visada jos buvo, ne, nes mes ką darom? Nu, visadagi verslai tokie, nu, tavo, žiūrėkit, kapitalizmas ir iš esmės verslo principas yra smagus, nes laimi žmogus, nes geresnė paslauga man, pigiau, geriau, jo, taip toliau. Bet dėl to verslai labai konkuruoja. Ir dėl to tiesiog neturi galimybių, jo, kaip pavyzdys, mokėti daugiau, reiškia pasamdyti geresnių žmonių, kurie dirbtų pastovi ir taip toliau. Galima pasakyti, kad aišku, tai jo problema, nes nesugeba sudaryti sąlygų, ten mokėti ten, nu, padaros atlyginimą ir taip toliau. Bet čia dažniausia tiesiog yra verslo specifika. Yra verslo specifika, kur kaita tiesiog ten, nežinau, žmonės dirba ten tik po pusę metų. Nu, sakykime, sezoninis darbas, kur dirba studentai. Tai ten padirbo mėnesį, uždirbo pirmą atlyginimą, nu ir nuėjo ten kažkur, nežinau, tūsinti ar ten kažką balevoti, ne? Ir jiems 100 metų. Čia toks verslas ir reikia suprasti specifiką. Nu, čia jau biškį verslą. Taip. Augustė, mane darbe verčia skiepytis, jeigu nesutiksi, reikės testuotis, bet aš nenoriu. Ką man daryti? Aš negaliu jums atsakyti tą klausimą. Užblokos video ištrins YouTube'os. Galvokit. Rasit išeitį, prasisuksit, sugalvosit, raskit pažįstamų, nu, suprantat, ką aš turiu menį. Kaip seni laikai, pas daktarėlį nueini, pinigėlį kiši į talato kišinytę, kad jis padarytų viską gerai. Nu, pagalvokit, August. Pasiskėpikit ir viskas bus gerai. Nu, pagalvokit. Taigi, Jo, vat Santa, jo, gerai parašė, delegacija, nu, nežinau, kas čia prie delegacija toks pavadimas, bet jo, išmokti, reikia išmokti atsilaikyti kitų žmonių netobuliems dalykams, ne, kad jie klysta, kad jie padarys nuostolių tavo įmonėje, kad jie ten gali apgauti ir kažką, tiesiog taip yra, toks pasaulis. Ir tiesiog vat su jo, su šita realybė, su šitu pasauliu reikia susigyventi ir pasiekti savo rezultatų. Niekas nesakė, kad bus linksma. Nu, turime linksma, nebus liūdna. Nebus lengva ir taip toliau. Taigi, gerai, tai tada viskas, draugai. Buvo tikrai smagu, jūsų 100+ buvo. Labai dėkingas už tai. Jeigu patiko, paspauskit like, pasidalinkit. Visų laukiu mentorius dienoj. O kas įdomu dėl mokymų, parašykite man įdomus mokymai. Su jumis susisieps, papasakos ir susitiks į mokymus. Ačiū, kad buvot. Šią vasarą karštą. Visiems gražus vakarus, jums buvo Evgenijus. Ačiū. Iki, draugai.